LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Tuzinas. Sveiki, jūs klausotės LRT radio, prie mikrofono Ignas Klėjus, čia laida Tuzinas. Laikas dar vienam dvyliktukui. Įprastai laidą kviečiuosi dažniausiai kažkokią vieną asmenybę, apie ją mes pasakojame 12 punktų, taip kaip aš matau tą žmogų. Bet šį kartą viskas kitaip. Laidoje turiu du žmonės ir mes šiek tiek juokiamės, aš sakau gal kaip jūs, kaip vienas kūnas. Nors tai yra dvi asmenybės, skirtingos mano asmenybės, bent jau kiek teko pabendrauti prieš laidą, susidarė įspūdis, kad tikrai skirtingo temperamento žmonės. Šiandien laidą aš pasikviečiau, išdrįsiu pavadinti juos keliautojais, nes turbūt jie taip save pristato dažniausiai. Pas mane laidoje lankosi keliautojas Irmantas Škėrys ir Ridas Beržauskas. Dar išdrįsiu juos pavadinti dokumentalistais, nes savo kelionėse jie mėgsta dokumentuoti. Nors ne visada tuos dokumentinius filmus išleidžia į viešumą. Viena iš paskutinių, turbūt ryškesnių jų kelionių buvo prieš 5 metus Venesueloje, kuomet jie vyko į tikrai tuo metu neramumų kaustomą Venesuelą, kuomet vyko protestai tiek žmonių palaikančių autokratą valdantį Venesuelą ir taip pat vakarų remiamą opozicionierių. Valstybė buvo susiskaldžiusi, aišku, visos kitos socialinės problemos neaplenkė valstybės ir žmonės, tiesą sakant, kiek žinau, bėgo iš tos valstybės tuo metu. Priešingai buvo su Irmantu ir Ridu. Jie vyko į tą valstybę, norėdami dokumentuoti būtent tą kelionę. Todėl mes šiandien laidoje apie jų keliones, apie tai, ką pavyksta nufilmuoti ir paviešinti. Ir visai neseniai pasirodė Irmanto Rido dokumentinis filmas apie Venesueloje gyvenusią lietuvių kilmės žurnalistę, istorikę Jūratę Statutę de Rozales. Filmas, kuris pasakoja apie jų kelionę Venesueloje. Tad mes apie viską šiandien pasikalbėsime. Mes visų pirma, labas Irmantai, labas Ridai. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Man labai įdomu, iš tiesų, turbūt daugybę kartų esat pasakoję apie savo keliones, bet turbūt daug kas yra ir jūsų negirdėję žiniasklaidoje ir nieko aš nelaukęs, kadangi mes turim ribotą laiką, tik valandą pasikalbėjimo, aš pirmą punktą pavadinau tiesiog pažintis. Ir yra įdomu, kaip jūs patapote vienu kūnu, nes jūs esat labai skirtingos asmenybės, aš jūsų praktiškai nepažįstu, bet jau bendraudamas prieš laidą supratau, kad jūs tikrai labai skirtingi. Ridas yra videografas, Irmantas, kaip pats sako, dirba institucijose, kurių čia nenori minėti, ir jūs keliaujat ir dokumentuojat, kaip jūs susipažinot? Tai aš atradau Ridą, kai jis dar buvo moksleivis. Tiksliau, jo mokytojas priėjo ir pasakė, kad aš turiu talentą, aš noriu tau jį parodyti. Ir tuo metu aš buvau parašęs projektą ir pristatinėjau, kad apie projektą yra tokie jaunimo mainai Europos Sąjungos, va čia galite dalyvauti ir ieškom tokių aktyvių talentų, paskatinti juos kurti tos projektus. Tai čia turbūt daugiau negu prieš 15 metų. Ir tada aš jį pamačiau, parodžiau. Jis man sako, mokytas, užžiūrėkit, ką Ridas gali padaryti. Man patiko. Ir tuo metu aš buvau Liuksemburge ir aš parodžiau savo buvusiam vadovui. Sakau, žiūrėkit, yra toks talentas Lietuvoje. Aš manau, kad jums būtų įdomu jį pamatyti. Ir tuomet Ridas atvažiavo į Liuksemburgą gyventi. Pirmas buvo toks susipažinimas, o paskui jį priėmė į Europos savanorių tarnybą. Tai dabar vadinasi Europos solidarumo korpusas. Ir jisai labai greitai pritapo. Labai pradėjo atskleisti savo talentą. Ir mes tapome draugais ir paskui taip atsitiko, kad aš pradėjau daugiau jau skristi tolimesnius skrydžius, taip pat su Antanu Mockum, toks buvo asmeninis projektas važiuoti, dirbti savanoriu. Ir į Kolumbiją, kai grįžau, papasakojau Ridui, Ridas sako, žiūrėk, tai, kad tu man pasakoji, yra labai įdomu, reikia važiuoti, reikia nufilmuoti, reikia parodyti. Tai vat nuo to ar prasidėjo, turbūt nuo Kolumbijos, nuo laimingų žmonių projektų. Ridai, va čia tave pristatė kolega kaip talentingą videografą. Ką Irmantas sugeba dokumentavimo procese ir apskritai tų kelionių procese? Nes vis tiek jūsų kelionės, tai jos turi tikslą, jos nėra tiesiog, jos dažniausiai vis tiek turi tikslą. Tai su Irmantu keliauti turbūt yra vienas malonumas ir aš jį laikau savo prodiuseriu iš tą prasme, kad jisai geba puikiai organizuoti keliones, žino niuansus, žino kaip reikia skrist per kur,
kur galima sutaupyti, kokias vietas galima, kokius miestus pasirinkti. Kadangi jis sukaupęs yra daug patirties, tai tiesiog yra daug lengviau skraidyti su Irmantu, pasiekti nežinomas vietas, kažkokias nežinomus rajonus, žinoti, kaip bendrauti kitose kultūrose, kaip elgtis. Tai jisai labai padeda šitų klausimų. Kelionių prodiuseris. Aš antrą punktą apie jūs pavadinau ieškojimai, kelionės. Ir man įdomu, nes Ridas dar prieš laidą mes bendravom šiek tiek. Ridas ir man tą pavadino kaip keliautoja ir nuotykių ieškotoja pavargusi nuo institucijų. Ir kai ir man tas pavargsta nuo institucijų, jis keliauja. O Ridas šiaip vat yra nuotykis, tos nuotykio dalis. Tai man įdomu, kaip tu ir man tai matai ir tą vat kelionės prasme, jūs matot tą kelionės prasme, nes aš kaip sakiau, kad tai nėra tiesiog turbūt keliavimas dėl keliavimo, nėra kažkoks tas vartotojiškas turbūt keliavimas, nes tarsi mes dažniausiai keliaujame, ar ne, kad kuo daugiau pamatyt, užfiksuot savo akim arba kažką tais patirti, kaip tokie vartotojai valgom, bet jūs vis tiek turit, vat jūs dokumentuojat, ar ne, kartais vat ir išleidžia dokumentinį filmą, tai kaip jūs matot tą prasme? Tai gal aš pasakysiu paprastai, nuskristi į 5 ar 4 ar 3 žvaigždučių pagal biudžetą viešbutį, kur viskas įskaičiuota, tai yra labai paprasta. O jūs nuvažiuokite į tą šalį, kur niekas nevažiuoja, susiraskite žmonės, galbūt kažkokių tai įdomesnių istorijų, ir jums tuomet ta kelionė įstriks visam laikui, nes jūs pasikrausite naujomis emocijomis, įvertinsite tai, ką turite. O paprastos nuotraukos, instagraminės nuotraukos prie baseino, prie kokteilio, nevilioja manęs. Kaip sakyti, gal anksčiau, tai mano darbas buvo labai toksai monotoniškas. Vis dėlto darbas buvo ofise ir vat noris tokių, žinote, kaip jeigu tavo darbas yra labai stabilus, tai tu nori tokių kalniukų, ar ne, tai tu išvažiuoji tokią nepolisinę kelionę, nes po tokios kelionės reikia dar polisio atsigauti. Ir aš skaityčiau, kad kelionė turi tave praturtinti ir tu kažką turi duoti tiems žmonėms. Jie pabendravus tavim, tu kažką gavai atgal. Tai yra apsikeitimas, tai yra mokymasis. Ir ypatingai Ridas labai gerai pastebėjo tuose kitose kultūrose. Man teko pramokti ispanų kalbos, nes ispanų kalba reikalinga tuose kelionėse. Bet kokiu atveju, tai visų pirmiausia yra žmogiškasis kapitalas. Kaip tu su žmonėm ilgiesi? Maždaug visos šalys turi tą patį protokolą, visi nori mandagumo, norisi sveikatos, norisi saugumo ir visa kita. Ridai, kuomet turi, va, tarkim, kaip ir sakiau, kad turbūt tas kelionės turi tikslą ir tikslas, tarkim, va, kaip pavyzdį, paimkime tą pačią Venezuelą, tikslas ar ne dokumentuoti, tai turbūt ta kelionė įgauna visiškai kitą formą, nes tu nuolat galvoji, kaip prieiti, kaip užeiti, kaip pamatyti ir kaip uždokumentuoti kažką tais. Taip, tai tikslas ne tik dokumentuoti, bet ir patirti, susipažinti, pajausti, pamatyti. Kiekviena nekomfortiška aplinka arba šalis arba vieta skatina tave tobulėti, ieškoti sprendimų, ieškoti prieimo prie žmogaus, kaip tu jį gali nufilmuoti, kaip tu jį gali užkalbinti, kokiam temam su juo gali kalbėti. Ir tai yra toks, sakykime, darbas kitoj kultūroje prieiti prie to žmogaus. Tai ar čia, ar lengviau, ar sunkiau negu Lietuvoje, tai čia galima diskutuoti, yra klausimas, bet tu turi visada galvoti, kaip prieiti prie žmogaus, kaip jį pakalbinti, įvertinti, ar žmogus bijo kameros, ar nebijo kameros, juolab, kad visą tai mes darom viešai. Tai nėra kažkoks užsakytas, sakykim, studijos reklaminis klipas, kada yra atitvertos aikštelės, kažkokios gatvės ir taip toliau. Mūsų dokumentinio žanro visa idėja ir bendravimas ir judėjimo kryptis yra su žmonėmis. Mes visada bendravime su žmonėmis, einame gatvėje, susitinkame kitus žmonės, kurie mus nuveda arba parodo nuorodą, su kuo galėtume bendrauti ir su kuo galėtume filmuotis. Ir papildant, aš tai trumpai, aš pastebėjau, mes kai su Ridu pradėjom vat, filmuoti, tai jisai mato, aha, čia, žiūrėk, čia reikia grįžti vakare, arba žiūrėk, čia vat aikštelė, čia galima šitam dengimui naudoti, čia vat futbolas, aha, čia bus futbolas, reikia pafilmuoti, kaip futbolas žaidžia. Čia visą tokį listą susidarom, arba čia, žiūrėk, graži bažnyčia, reikia šitą dengimui naudoti. Mes eidami kalbame ne tik apie šalį, ne tik apie projektą, bet ir, aha, reikia man čia ateiti, va čia bus turgus, reiškia sekmadienį, reikia čia ateiti sekmadienį. Skautinam tas vietas, tai be būdami, be gyvendami.
Kitą punktą aš pavadinau 2019 metai, ir nors tai nėra jūsų paskutinė kelionė, jūs po to dar keliavote, sakėte, ir į Gambiją, apie Gambiją dar pakalbėsime, bet 19 metai svarbus dėl to, nes ir vat, jūsų paskutinis, vienas paskutinių darbų, kuris pasirodė praėjusių metų pabaigoje, skirtas lietuvių išeivijos žurnalistai, istorikai, Jūratei Statkutei ir Rozalės, apie kurią mes taip pat pakalbėsime, bet 2019 metai, Venezuela, neramumai, protestai, kaip ir sakiau, žmonės bėga iš ten, na, tarsi nenori ten būti. Sąlygos tokios, turbūt, kurias papasakosite, gali nustebinti, bet kaip dažnai sulaukdavo to klausimo, kodėl, kam to reikia? Aš atsimenu, kai mums sunkiai sekėsi nusipirkti bilietus į Venezuelą, nes niekas neskraidė. Išskyrus Air France dar skrido, vis dar skrido, Lufthansa atšaukė savo skrydžius. Ir mes nusipirkome bilietą prieš pat naujus metus. 2018 metų pabaigoje, gruodžio pačio pabaigoje. Ir klausė, kodėl jūs norite ten važiuoti. Nu, daug kas klausė tuo metu Liuksemburgė, kodėl jūs ten norite važiuoti, jums atsibodo gyventi. Tikrai jūs... galėt susidaryti toks įspūdis. Kita vertus, vėlgi aš jiems atsakydavau, aš turiu didelę paskolą, galvoju, nu tai man nereikės išmokėti paskolos, tai čia juodas jumoras, bet kažkokiu tai momentu galvoju, nu tada nereikės mokėti paskolos blogiausiai atveju. Bet jokas jokais. Man tiesiog tapo labai įdomi ta šalis, nes iš ten žmonės tiesiog išeidinėjo masiškai. Ir mes, aišku, paskui pakeitėm projekto tą visą koncepciją, bet dėka tų žmonių, lietuvių išeivių... Ten yra daug išeivių. Vis dar yra lietuvių išeivių bendruomenė, maža, bet jie labai padėjo ir dėl to ir gimė projektas, galvoju, reikia nuvažiuoti, nes daugiau nebus tokios progos. Šalis vertėsi. Man net nekilo abejonių, kad būtų negalima ten važiuoti ir būtų nesaugu važiuoti ten su Irmantu, kadangi žinau, kad jis jau buvo padaręs nemažą apžvalgą apie tą šalį, apie kaimyninę šalis, apie draugus ir bičiulius, kurie ten gyvena arba gyvena pasienyje ir taip toliau. Kokią apžvalgą reikia daryti? Nes aš dar priminsiu tą kontekstą, ta prasme, ten tuo metu vyko protestai, autoritarinio režimo lyderis Nikolas Maduro ir vakarų šalių remiamas opozicionierius Juan Gaido. Ir protestai palaikantis tiek tą pusę, turbūt ir smurto protrukiai ir net. Nu ir ašarinės dujos ir guminės kulkos ir keletą vis laiką įdėdavo ir tikrųjų. Mm-hmm. Vadinasi, mirties kulka įdėdavo vis laiką. Ir kareivis šaudydamas nežinodavo, kokias kulkos pasėjo. Bet tai kokia ta žvalgyba vykstant į tas vietas? Tai tiesą sakant, mes nevažiavom dėl protesto ten. Arba kad tuo metu, kad vyko tie protestai, tai vyko turbūt natūraliai tuo laikotarpiu, kada mes ketinom ten važiuoti. Aš pats buvęs Venezuelai buvo kito laiko. Buvo, bet tik tai iš kitos pusės atvažiavęs iš Kolumbijos pasienio ir Marakaibo miesto. Tai aš mačiau ir tuo metu, kai aš buvau, tai reikėjo nešiotis dideliais maišais vietinę valiutą. Tai buvo hiperinfliacija. Kai mes atvykom, ta hiperinfliacija buvo, tik tiek, kad to popieriaus jau nebeturėjo žmonės. Tai nubraukė nulius ir dažniausiai doleris praeidavo. Tai aš esu buvęs ten prieš šitą projektą, man atrodo, gal 1,5 metų. Esu buvęs ir matėsi, kad taip yra nesaugu, bet galima susitarti, su kariuomenė galima susitarti, viskas turi kainą, be abejo, to nerekomenduočiau daryti, bet reikalų esant, nu, tu turi suktis. Bet reikia žiūrėti, toj šaly yra taip, nesvarbu, kiek tu turi pinigų, svarbu, ką tu pažįsti, kas gali paskambinti. Tai galva tie ryšiai ir lietuvių drąsa. Lietuvių, kurie gyvena ten, nes, pavyzdžiui, Vytenio būdavo posakis, nu tai tu lietuvis, tu eini kiaurai sieną, sako, čia nėra tau, kad negaliu, sako Vytautas, kur arklius girdė. Jėduoji jūroje. Užsiminiai ir man tai lietuvių bendruomenė. Aš vieną punktą paskyriau tam, šiek tiek kalbėjom apie tai, dar pakalbėsime apie Jūratę Statkutę, bet kaip gyvena ten lietuviai? Ar jie tikrai lietuviai, ar jaučiasi, kad jie lietuviai? Kaip jūs jautėte tą? Na, mes susitikom su keletą šeimų arba iš keleto šeimų žmonėmis, kurie mums padėjo ten. Tai Jūratės šeima, sūnus, kuris ten gyvena, taip pat Vytenio Folkmano pusė. Tai taip, jie prisimena lietuvius, jie myli lietuvius, gerbė, laukia jų ten. Taip pat nepamiršta lietuvių papročių, kažkokių tradicijų. Švenčių, kalba, sakykime, lietuviškai, nesvarbu, lengvai, sunkiai, iš esmės kalba lietuviškai, arba moka susikalbėti, supranta tą kalbą. Tai supratom, kad meilė mūsų kultūrai jam išliko tokia pat labai svarbi. Ir tai labai
džiugina, labai malonu širdžiai tą klausyti, matyti, kada tu atvyksti Karakaso priemestyje pas Jūratę Statkutę ir matai ant tvoros užrašytą medinį iškaptuotą, išgraviruotą ženklą Kaunas. Tai labai, labai padžiugina, kur atrodo jam tai svarbu. Arba tai namuose pas juos yra tos tautinės juostelės, vėliavos, trispalvės, tautinė giesmė siuvinėta linė. Labai turėtų būti surrealu, kai esi už tiek tūkstančių kilometrų ir matai juostelės lietuviškos, Kaunas užrašyta, bendrauja tarsi su lietuvių bendruomenė. Tai mes pasikalbėsime dar apie tas keliones. Aš tik klausytojams noriu priminti, kad šiandien laidoje lankosi keliautojai, dokumentalistai Irmantas Škirys ir Ridas Beržauskas. Kalbėmės apie jų keliones, užsiminėm čia Venesuelą, kurią aplankė 2019 metais. Pasikalbėsime dar apie Jūratę Statkutę Nerazalės, apie kurią visai neseniai Irmantas su Ridu išleido ir dokumentinį filmą. Likite kartu su mumis. Tuzinas. Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Klausotės pokalbio su dviem keliautojais, Irmantu Škiriu ir Ridu Beržausku, kalbamis apie jų patirtis. Ir kaip ir įžangoje minėjau, kad šiaip įprasta man vieną žmogų kalbinti laidoje, nėra įprasta man dvi asmenybės čia turėti, bet labai smalsu išgirsti jų patirtis. Ir kitą punktą pavadinau tiesiog dokumentika, kalbėjom apie dokumentiką, bet ir net LRT radio koridoriuose kalbėjome, kad sakau, ar reikia kažkokios karūnos, kad taptum dokumentalistu, bet turbūt, kad nereikia. Kas jūs apskritai kvėpia dokumentikai, kodėl reikia tai dokumentuoti, bet kodėl jums to reikia? Na, aš manau, kad dokumentalistas gali būti kiekvienas žmogus, kuris turi rankoje kišenėje telefoną ir keliauja, arba nebūtinai keliauja po kitas šalis, bet kad ir Lietuvoje. O dažnai taip įvyksta dabar tikrai, kuo toliau, tuo dažniau dokumentuojama, ar ne, viskas. O kadangi apskritai aš savo gyvenimą susijau su šia profesija, kad filmuoju ir kuriu įvairius video dalykus, man tai yra nesvetima kurti apskritai, ir dokumentinis žanras yra labai įdomus, nes tu gali jį sukurti nemokamai, pirmas dalykas, neišleidžiant daug pinigų, ir gali papasakoti begalės įdomių istorijų, o tai ir yra filmavimas, tai yra pasakojimas vaizdu, ką tu gali papasakoti. Tai kadangi neturiu didelių resursų sukurti vaidybinio filmo, tai dokumentinis žanras yra puiki terpė ir galimybė atskleisti ir parodyti tai, ką nori. Aš galvoju, ar yra kažkokių įkvėpėjų ir man tai kas nors įkvėpia dokumentikai? Žinokit, aš nelabai seku tų didelių vardų, bet aš sakyčiau, mano tikslas tai vat, taip, šitą gyvenimą nugyventi, pamatyti jį kitaip, kitomis akimis, ir kaip man Ridas parodydavo, tarkim, dienos pabaigoje, sako, žiūrėk, aš tau parodysiu porą gerų kadrų šiandien pagavau. Ir pamatai, va ten pravažiuojant visiškai, kada jisai spėjo nufilmuoti, ten atidarytas automobilio kapotas ir ten tvarkosi policininkai savo automobilį. Nu, tikrai gražiai nufilmuota, sulėtinta, važiuojant duobėtų keliu, kažkaip jisai sugeba pagauti tą tokį grožį akimirkos. Ir va tai pagalvoja, aha, reiškiasi, gyvenimas iš tokių trumpų sustojimų ir susideda. Nes mūsų gyvenimas ir yra kaip kinas. Kiekviena diena yra tas kadras, stop kadras. Ir vat aš pradėjau, kai su Ridu bendrauti, jisai pasaulį mato kitaip, gražiau, įdomiau, per kitą spalvą, per kitą prizmę. Ir tada aš viską kitaip irgi lengviau žiūriu. Tiesą sakant, aš nelabai įdomiuosi logistiką kelionėse. Viską Irmantui palieki. Taip, viską palieku Irmantui. Man yra svarbiausia epizodas ir tai, ką užfiksuoju juose. Bet žinai, vat, Irmantai kalbi vat, apie tą keliavimą. Aš vis man tas mintys ateina apie keliavimą. Bet keliavimas, šiuolaikinis keliavimas, tai yra vat, šiuolaikinių laikų produktas realiai, ne? Nes na, prisiminkime kokį nors Imanuelį Kantą, kuris iš savo miesto neiškeliavo visą gyvenimą. Tai šiuolaikiškumo tame daug labai. Keliavime, nes na, tik dabar mes turime tokias galimybes tiek daug per savo tą trumpą žmogus gyvenimą pamatyti. Nu, žinot, ir taip ir ne. Daugelis nusprendžia, net ir Lietuvoje gyventi žmonės yra, tikrai sutiksite tokių žmonių, kurie net nėra buvę prie Baltijos jūros. Taip. O kam? Dar senais laikais mes važiavom į popiežiaus susitikimą santakoje, Jono Pauliaus antrojo, ir kaimynas pasakė, mes anksti labai anksti turėjom išvažiuoti, kad arčiau prieiti, sako, jūs ką kvaili. Sako, aš popiežių pamatysiu per televizorių arčiau negu jūs. Tai, žinokit, taip ir ne. Yra žmonės, kurie taip stengiasi keliauti ir visa kita, bet kas liečia logistiką,
Kas liečia, galima paliesti ir finansus keliauti. Keliauti nėra pigu, bet nėra brangu, jeigu tai iš anksto suplanuota. Jeigu tu gali turėti tą, kaip sakyti, komfortiškai turėti 6 mėnesius arba metus netgi, iki kelionės datos tu gali labai gražiai susiplanuoti. Bet dokumentika tai yra tas scenarius gyvenime, kur nėra parašytas ir tu jį rašai. Nes va, tuo ir patraukė mane va, per rydą tą dokumentiką, kad tu nežinai, kas bus, tu nežinai, ką tas žmogus pasakys. Arba kaip jisai sako, mes kažką filmuojam, kažkas ateina, va, ką jį filmavome, labai intensyviai pasakojas apie savo šeimą, apie šeimos, apie dukters gimimą, ir ateina padavėja, klausia, ką jūs užsisakysite. Tai irgi sutrukdytas kadras, bet mes neiškirpom, mes palikome. Kitą punktą aš pavadinau Jūratės Statkutė de Rozalės. Svarbi asmenybė ir aš sąmoningai paskyriau visą net punktą, nes tai yra susijęs su jūsų kelionė Venesueloje ir paskutiniu jūsų dokumentiniu darbu, kuris pasirodė praėjusių metų gale. Praėjusiais metais rudenį mirė Jūratė ir kuo jums apskritai ypatinga šitą asmenybė? Jūs atsitiktinai su ja susitikote Venesueloje, kaip iš tiesų buvo? Mes su ja susipažinom netyčia. Mus atvežė į Karakasą ir sakom, mes Karakasą nepažįstam žmonių ir Vytenis Folkmanas mus atvežė į Karakasą ir sakė, viskas gerai, sako, Jūratė nuostabi moteris, sako, tokiu fainu balsu, jums patiks. Sako, tikrai su ja bus įdomu ką pakalbėti. Ir mes su ja pradėjomis kalbėtis, jis pasikvietė arbatos, ten pas ją namuose tai yra kaip Rumšiškių muziejus, neperdedant. Ir pradėjom šnekėtis ir aš sakau, žinai, Ridai, reikia kabinti jai mikrofoną, nes man atrodo, kad čia yra istorija. Kaip Ridai, tu matai? Iš tikrųjų, filmo šis nebuvo iš pradžių aplink Jūratę Statkutę. Mes daugiau koncentravomės į socialinius dalykus, į medikus, paramedikus ir taip toliau. Kadangi susitikom su Jūratė, taip gavosi ir jinai mums papasakojo iš esmės, kaip yra su šalimi, jos požiūriu. Iš tikrųjų, mes, aišku, jos faktų nepatikrinom, bet jinai papasakojo daug istorijos ir daug tokio žmogiško ryšio tarp gyventojų būtent Venesuelai. Tik po to vėliau supratome, kad galbūt galėtų pagrindinė būti ašis, tai Jūratės pasakojimas. Apibendrinant visą. Aš prisipažinau jums, kad nežinojau Jūratės ir man pasidarė gėda, kai aš pasidomėjau ją ir gali būti tikrai klausytojų, kuri nežino, kas ji yra. Kaip manot, ką verta žinot apie ją? Aš kiek žinau, vat, ir skaičiau ir jūsų kitus interviu pasakojot, kad jinai tuo metu, kai jūs lankytis, buvo namų areštė. Taip. Papasakokit, kas, kodėl ir ką reikia verta žinot apie Jūratę? Na, jinai visų pirma buvo namų areštė dėl to, kad jinai aktyviai kritikavo tuometinę valdžią. Ji yra buvusi didžiausio opozicinio žurnalo ar laikraščio, ar savaitraščio, neatsiminsiu dabar, redaktorė. Ir šiuolaikinė žemaitė, tik Venesueloje. Praktiškai taip. Ir ji neslėpdavo tiesos, jinai sakydavo, kaip yra, nes jinai galėjo lyginti, tarkim, santvarką Sovietų Sąjungoje ir tą politrukų sistemą. Nu, jinai yra iškilė asmenybė tuo, kad jinai labai žinojo lietuvių tautos vietą pasaulyje, jinai užsiėmė tyrinėjimais ir šiaip jinai vat, buvo pasiekusi savo aukštas pareigas ir jeigu neklystų, jungtinėse tautose atstovavo. Taip, labai šiltas, nuostabus žmogus buvo Jūratė, nuostabus pokalbis. Jinai Venesueloje, jei neklystu, gyveno nuo 1951 metų, tai tikrai ilgai. Ar jautėsi vat, bendraujantse, aš net neskaitant Rumšiškių muziejus jos namuose, bet jautėsi tas lietuviškumas iš bendravimo? Jinai turbūt puikiai kalbėjo lietuviškai, aš spėjau, ne? Nuostabiai, ji net rašydavo žinutės per WhatsApp, saugokitės vaikinai, saugokite save. Jinai vis palaikydavo ryšį su mumis, ypač kol mes ten buvome. Nes jinai suprato tos medžiagos turinį, parodyti, tiksliau išvežti iš šalies yra didelė rizika, nes šalis nenori, kad pasaulį pasiektų tikri kadrai, kas ten vyksta, ten protestai, riaušės, tuščios lentynos ir visa kita. Mes tiesą sakant trumpai pas ją aplankėm tiesiog pusdienį, bet visas mintis ir išvalkas, kurias jinai pasakė, tai galite pasižiūrėti mūsų dokumentiniam filme.
kurį galima surasti iš tiesų. Ne? Taip, video Ridas YouTube kanale. Kitą punktą aš pavadinau protestai, mes čia dar sustokėme ties dar Venezuela ir kaip ir sakėte, kad visgi ne Jūratė iš pradžių buvo ta pagrindinė šis jūsų dokumentikos, tik tai vėliau tai pasikeitė. Žinau, kad dalyvavote protestuose tik vienos pusės, tik kitos pusės. Koks yra jausmas? Man tai yra šiek tiek keista, neįtikėtina ir net nesistebiu, kodėl jums Jūratė rašė, kad saugokitės. Tai ką turite papasakoti iš protestų patirties? Dviprasmiškas jausmas ir du skirtingi protestai. Tai... Du skirtingi pasauliai. Taip, visiškai tai... O kodėl du skirtingi pasauliai? Na, nes vienam proteste vyksta riaušės ir šaudimai, o kitam vyksta šventė. Ir kuris yra kuris? Kaip jūs yra? Tai laisvi žmonės, kurie atėjo į protestą, kurie nori pokyčių, tai juos policija, kariuomenė su baltom tanketėmis atvažiuoja, apmėto ašarinėmis dujomis ir pamaitina guminėmis kulkomis. Arba nebūtinai guminėmis. Arba nebūtinai. Žmonės buvo vaikomi su šarvuočiais, tiesiog vaikomi nuo gatvių, nuo susibūrimo vietų, nuo tiltų, viadukų ir taip toliau. Ir tarkim, valstybiniam proteste, kur ten yra pažymėti darbininkų dieną, kad Venezuela laimėjo prieš kapitalizmą. Ten yra labai, labai gražiai viskas suorganizuota, ten yra filmuojama ir iš oro, ir labai gražiai atrodo per televizorių, kad gausybė žmonių, bet tai ten nufilmuota, taip, žmonių buvo daug, pripažinkime, bet nufilmuota taip, kad autobusai veža žmonės, bet autobusai tušti, o šalia eina žmonės. Ir tame valstybinėme proteste maitina, galima gauti sumuštinį, galima gauti, man atrodo, marškinėlius netgi. Pilnai surežisuota šventė, sukviesti, tiksliau suvežti žmonės iš kaimų kaimelių, jiem padaryta yra šventė, nufilmuota yra tokiu kampu, kad gatvė nesibaigianti žmonėmis. Bet jie liūdni, jeigu su jais pakalbėti, mes patekome į tokį autobusą, iš tikrųjų mes važiavome ten, surinkimo punktai yra, kur vežia į tą eitynės. Tai, nu, pasikalbi su žmonėms, pasikalbam, klausim, iš kur jūs, ką jūs čia veikiate. Tai dažniausiai yra, na, paprasti darbininkai, ar tai mokytojai, bet liūdni žmonės. O bendradarbiavimas su medikais, nes bendradarbiavot su medikais, paramedikais, tai turbūt dar visai kita pusė, nes tai yra žmonės turbūt, kurie padeda tiek tiems, tiek tiems. Tai va čia gal ir įdomiausia, kad jie privalo padėti ir tai pusiai. Bet jie širdyse palaikė pokyčius, nes jie nori pokyčių. Jie vis vienas stovauja išsilavinus į šalies elitą. Ir aš kai klausiau, kodėl jūs neišėjote, tai jie atsako, na, aš myliu savo šalį. Aš jeigu išeisiu, tai kas šitiems varguoliams padės? Ridai, kaip sekėsi įsilieti medikų visą tą darbą, nes aš suprantu, kad visai užduotis. Taip, bendrystė su paramedikais ir tai žmonėmis, kurie dirba ypač gatvėse, tai jie mums buvo labai geras ir patogus, jeigu taip galima pasakyti, įrankis pasiekti karščiausias vietas, ekstremaliausias dalykus, auto įvykius, susibūrimo vietas ir nelaimės, ką mes ir norėjom iš principo pamatyti, tai... Prieimas prie medikų buvo labai įvairus ir skirtingas. Sakykime, mes dirbome tiek ligoninėse, valstybinėse ligoninėse, tiek su paramedikais gatvėje. Tai prieimas prie jų buvo labai skirtingas, nes paprastai tu į ligoninę negali patekti. Yra apsauga ir niekas nenori, kad filmuotų ypač, kokia yra padėtis su pacientais ir taip toliau. Tai prieimas buvo visoks. Mes buvom ir studentai. Jūs buvo studentai? Jo, mes buvom medicinos studentais. Vienose ligoninėse mums duodavo... Su kamerom medicinos studentai. Su slaptom kamerom, gerai, sakykim, tai su slaptom kamerom, bet... Mes buvom praktikantai, mes atlikinėdavom medicinos praktiką, mes gaudavom baltą aprangą, kad patekti į ligoninės. Tai įvairių scenarijų buvo, kaip mes ten patekdavom ir kaip galėdavom nufilmuoti ir ką ten pamatydavom iš tikrųjų. Aš dabar suprantu, kodėl Ridas pasakoja apie tuos nuotykius ir kaip ir man tas pavargęs nuo institucijų trokšta nuotykių, tai labai viskas aišku iš šito pasakojimo. Noriu priminti klausytojams, kad šiandien laidoje kalbuosi su keliautojais Irmantu Škėriu ir Ridu Beržausku, kalbamės apie jų keliones, čia daug laiko skiriam Venezuelai ir netrukus pokalbį pratęsime, likite kartu su mumis. Tuzinas.
Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje svečiuojasi Irmantas Škirys ir Ridas Beržauskas, keliautojai, dokumentalistai. Kalbamės apie jų keliones po pasaulio valstybės ir dokumentavimą. Daug laiko skiriame Venezuelai. Norėčiau pakalbėti, jūs žinau, kad Venezuela tai nebuvo jūsų paskutinė, jūs keliavote ir į Gambiją. Ten, kiek žinau, bandėte dokumentuoti vietinį maistą. Ar ne? Nepasirodė jūsų tas darbas, sakėt, tapo tam tikra demonstracinė versija, būtent tas dokumentinis darbas. Tai, ir man tai du dar prieš laidą minėjai, kad mes įsivaizduojame, kad ten gaunam šviežią maistą, nuvykę į tokias šalis kaip Gambija, bet iš tiesų pamatėt visai kitą vaizdą. Na taip, mes dėka vietinio žmogaus patekome į turgų, kur apsiperka viešbučiai. Prabangus viešbučiai, kuriuos turistai baltieji labai mėgsta važiuoti. Ir pamačius, kaip ten ta mėsa yra apdorojama, parduodama, kaip šiaip vaikomos tos musės, stengiamasi be šaldytuvo arba ledu kažkiek pridengiant, tai, dviejopai, aišku, kyla, bet ir tada paaiškinau, kodėl man buvo blogai su skrandžiu. Kaip turi dėtymą tai? Sudėtinga tikrai pavalgyti, ypač jeigu tu esi šalies gilumoje, o ne kurortiniam kažkokiam rajone, tai sudėtinga, todėl tu renkiesi paprastus dalykus kaip riešutus, kažkokią keptą žuvį galbūt, jokios mėsos žinoma, ir renkiesi tokius produktus, kurie iš principo negenda. Kitas faktas, kurį man atrodo labai svarbu ir įdomu paminėti, tai jūs vykstat be jokio kažkokio finansavimo iš šono, tai yra jūsų noras, užsidėgymas tai daryti. Irgi turbūt daugelis paklaustų, kam to reikia, kodėl be jokio finansavimo iš savo finansų vykti ir tarsi siekti gaminti kažkokį tais, ar tai filmą, ar kažkaip tais dokumentuoti, tai kaip yra su tais finansais? Aš pagalvojau, žinokit, visai neseniai man atėjo galo mintis, gal tikrai nesame ten žinomi youtuberiai, dar kažkokie žinomi žmonės, bet gal visa šlovė ateis po mirties, kai atras žmonės tą hard diską ir sakys, oho, žiūrėkit, tai šitie žmonės tikrai darė ir kažką reikia daryti ne tik dėl pinigų, nes dėl pinigų mes dažniausiai einame į darbą, kažką tai darome, parduodame savo laiką. Iš esmės, kas yra darbas? Darbas yra tai, už kiek tu parduodi savo laiką darbdaviui. Pinigai taip yra svarbu kelionėje, bet geriausius kadrus pavyksta nufilmuoti nemokamai. Saulėlydis nekainuoja daug. Praktiškai nėra kažkokios atskaitos faktūros saulėlydžiui. Ir dažnai pas mus žmonės ateina į kadrą patys. Jie pamato Ridą su tom gerom kamerom. Ridai, jei turėtum finansavimą, kur vyktum? Į tas pačias šalis. Į tas pačias? Galbūt, jo, arba į kitas šalis. Ta prasme, man labai sudėtinga su rinkliavom. Man labai sudėtinga apskritai surinkti pinigų kažkokiam asmeniniam dalykam ten ir panašiai. Turime ne iš savęs surinkti? Ne, iš žmonių, kurie galėtų paremti. Surinkliavom, ta prasme, kad susirinkti pinigų kažkokiam projektui. Bet jeigu jų būtų, tai, žinot, kino filmas, kad ir koks jis bebūtų, jisai reikalauja finansų. Tai ir nuo jų dydžio gali priklausyti, nebūtinai, bet gali priklausyti ir filmo kokybė, nes juk filmo kūrimas yra kolektyvinis darbas, tai tu gali apjungti daugiau kolektyvo tam produktui gauti, sakykime, bet visa tai kainuoja. Tai... Aš kitą punktą pavadinau laimė ir meilė, ir kiek žinau, tai buvo tema jūsų kelionės Kolumbijoje, kuomet ir filmas Laivinės laimingi žmonės. Bet turbūt ne tik apie Kolumbiją norisi kalbėti, turbūt apie visą šalis, kuriuose buvote Venezuela, ar tai Gambija, ar panašiai. Kaip matot va tą laimės ir meilės klausimą tose šalyse, kurios tarsi mūsų skiriasi kultūriškai ir ne savo padėtimi, turbūt net ir socialinė atskirtimi, ar ten laimė ir meilė tokia pati? Gal ten daugiau spalvos, daugiau aistros. Gal jie labiau parodo, kas yra. Jeigu tu žmogui patinki, tu tikrai pamatysi. Jeigu tu nepatinki, tikrai pajusi, kad nepatinki. Buvo tokių vietų? Buvo. Kokios tai situacijos? Ridai, gal tu? Gal ta laimė yra per laisvumą, kad žmonės yra laisvesni, arba mums tai atrodo, bet bendraujant su žmonėmis, jie tikrai parodo savo draugiškumą arba neapykantą. Tai paprastose situacijose bendraujant. Tai... Bet buvimai svetimų šaliais, tarkim Venezueloje, jūs jausdavote svetimų šaliais? Mes truputėlį išsiskiriame savo išvaizdą. Taip. Tai čia vienas faktorius, bet kai tu apsirengi paramediko uniformą, tą liemenę, tai beveik ir susiliejai, nes ten irgi yra daug tų baltų žmonių. Tai aš sakyčiau, kad
Įvairiai gali susitapatinti su tuo aplinką. Taip, aš tik visi filmai atsako į laimės, laisvės ir meilės klausimą. Nėra tokio filmo, kuris neatsakytų į vieną iš tų klausimų. Nėra kuriama galbūt. Tai, manai, kad visi apie tai sukasi vienokių ar kitokių klausimų, taip, netiesiogiai arba taip, tiesiogiai. Taip. Laimės, laisvės, meilės klausimus. Bet gal mes nematome kartais, tai žinai... Mums reikia pateikti, pasakyti, kad filmas laimingi žmonės vadinasi. tai konstruktas visų filmų apskritai sukasi apie tai. Tai gal, laimingi žmonės filmas Kolumbijoje, tai buvo mūsų tokia naratyvos žinutė, kuri pasakoja apie paprastus žmonės, kurie užsiima skirtingom profesijom ir mūsų pagrindinis buvo klausimas, kodėl jie yra laimingi. Tai atsakymą gavome, kad laimingi žmonės yra dėl paprastų dalykų, dėl pačių elementariausių dalykų, kuriuos jiems teikia laimę. Sakykime, na, visiškai būtiškų dalykų, nuo vaiko gimimo iki darbo pakeitimo ir taip toliau. Tai yra tokie panašus šiaip dalykai. Aš gal pridėčiau, kad vis dėlto yra labai svarbu santykiai, nes dauguma pabrėždavo interviu, kad labai yra svarbu šeima, santykiai, meilė, vaikai, tėvai. Vienas iš paskutinių punktų, tiksliau paskutinis punktas, 12 punktas iš to 12 apie jūs, aš pavadinau pokyčiai ir man atrodo, kad gal šiek tiek siesi su tai, ką mes čia kalbėjome apie tą laimę, meilę. Kaip tokios kelionės pačius jūs pakeičia? Ar jūs patys reflektuojate, jaučiate, gal ta laimė kažkaip pasikeičia? Jūsų asmeninė? Aš jums pasakysiu labai paprastą dalyką po beveik 3 savaičių praleistų Venezueloje, kur ne visada būdavo telefoną pasikrauti, ne visada nusiprausti. Paryžiaus oro uoste mes su Ridu, sakau, Rida, ateik, parodysiu aš tavo pasaulio stebuklą. Atsidarau vandens čiaupą ir žiūrėk, sakau, čia šaltas, čia karštas vanduo, čia šaltas, čia karštas. Ir galvoju, dieve, man tik tai užteko 2,5 savaitės, beveik 3 savaičių, kad aš tapčiau tuo tokiu laukinuku. Ar ne, gerėčiausi, karštas, šaltas vanduo. Ir paskui tada dar tualetinis popierius atsiranda, tai iš vis atrodo, kad stebuklas pasaulio. Ir keičia. Keičia, ypač jeigu tu turi tokias įdomesnės patirtis. Vat aš, pavyzdžiui, nebuvau matęs atviro lūžio, kai kaulas yra išlindęs pro koją. Ir ten atsitiko tiesiog tą avariją, mes su paramedikais matėme, nuvežėme tą žmogų į ligoninę ir kaip jį ten priėmė. Ir žinote, kai tą žmogų, atsiprašant, kaip parša, tiesiog mes jį nuvežėme sunkvežimiu su kaklo įtvaru, kurį padarė iš kartono, ne iš specialaus, o tiesiog paprasto kartono iš dėžės išpjovė. Ir kai jo klausė, kok tuo tu vardu ir visa kita, ir jisai ten, kančiose, žinai, matau, kaip jauna jau rūbus, jau pradės operuoti, žinai, nurengė jį. Ir ten toj palatoje daug kitų žmonių, ten irgi vienas yra peršautas, ten kita agentai ten iškrauna iš tos krūvinos lovos atneša. Tai pagalvojom, kaip mes gerai gyvenam. Ridai. Vienareikšmiškai praturtina tave visom prasmėm. Pirmas dalykas – požiūrio prasme. Tu vertini dalykus, kuriuos pamatai, sakykime, tolimajam ūsienyje ir kurie yra čia. Tai lavina savikritiškumą. Gal labai. Savikritiškumą? Taip, savikritiškumą ir tiksliau kritiškumą į dalykus. Tu labiau gal kritiškai pradedi vertinti dalykus kažkokius, nežinau, kurie vyksta čia pas mus. Mm. Nes tu supranti, ten vyksta kitaip arba žmonės kitaip priima. Tai galbūt ir mes čia galėtume priimti vienus ar kitus ten, sakykime, kažkokius socialinius dalykus ar įvykius Lietuvoje. Mm. Bet tarkim, praeina 5 metai po Venezuelos, vis tiek, ta situacija vis tiek kitokia ten yra, bet... Pagerėjusi, bet vis tiek. Kaip jūs reflektuojat, po 5 metų jūs kažkaip prisimenat vis tiek, tai vis tiek veikia, ar ne? Ar sekate, kaip vyksta, tarkim, tokie įvykiai kaip Venezuelai? Mes dar palaikome ryšį su Vyteniu, su Luisu, truputėlį palaikome ryšį, ir jie kviečia, sako, atvažiuokit, mes mielai jūs priimsime, o reflektuojam, aišku, ir aš dar galėčiau pasakyti, kuo keičia tai, kad tose šalyse būdamas tu priimi save toks, koks esi. Nereikia apsimetinėti. Ir va tas, tarkim, grožio kultas, kaip žmonės supranta grožį ten, tu gali sutikti toje pačioje Kolumbijoje, Venezueloje moterį, kuri Lietuvoje būtų labai negraži, nes jinai labai neproporcingai turi kūno.
Ir jinai gali būti apsitempusi ryškia salotinės spalvos palaidinukė arba timpas ir jinai labai fainai gerai jaustis, jinai gali būti diskotekoj, šokti, juokauti ir va tai yra tokia laisvė, tokia galvoj laimė. Tu priimi save toks, koks esi. Norėtumėt sugrįžti į Venesuelą, kiek žinau? Taip. Žinoma, taip. Ką veiktumėt? Na, jeigu projektas, naujasis projektas bus sėkmingas. Tai jeigu vienas projektas pavyks, tai mes važiuosime daugiau apie lietuvių meną, apie lietuvių kultūrą surinkti duomenų. Nes kol dar yra ta galimybė surinkti, reikia paskubėti. Kol dar yra gyvenantis lietuviai, kol jie kalba lietuviškai, kol jie dar turi ką papasakoti. O šiaip tai labai norėčiau gamtos pamatyti Venesueloje daugiau. Ne protestų. Ne protestų, jo. Ačiū Jums ir man tai, Ridai. Manau, kad mes čia puikiai pakalbėjome, turbūt visko ir neaptarėme, bet 12 punktų apie Jūs tebūt nebūna tokie, kokius mes šiandien išgirdome. Norisi priminti klausytojams, kad šiandien laidoje svečiavosi Irmantas Škerys ir Ridas Beržauskas. Jūs pristačiau kaip keliautojus, dokumentalistus, pasikalbėjome apie jų keliones, apie dokumentinius darbus, dokumentinius filmus, vienas paskutinių apie lietuvių išeivijos žurnalistę, istorikę Jūratę Statkutę de Rozales, gyvenusią Venesueloje. Tą filmą tikrai galite surasti YouTube platformoje ir jeigu viso pokalbio neišgirdote, laidą tikrai surasite LRT radiotekoje. O šiandien aš jau atsisveikinu, čia kaip visada šiuo metu buvo Ignas Klėjus, laida Tuzinas, grįšime kitą savaitę. Iki.